Toli, toli, už kelių žingsnių stovi sena ir apleista bažnyčia. Vietiniai pasakoja, kad ten vaidenasi. Ne bet kas, o graži, bet labai pikta ragana. Legenda byloja, jog tik nubrėžtas ratas, per kurį ragana negali patekti, padeda išgyventi. O baisiausia legendos dalis yra tai, kad kas ryt sugėdojus gaidžiui ragana privalo atsigulti atgal į karstą. Tačiau kiekvieną naktį darosi jį vis baisesnė. My anaconda don't want none.
Say hello to my little friend.